Labas vakaras. Artimiausią pusvalandį svarbiausi penktadienio įvykiai. Sekmadienį dingusi Ieva Strazdauskaitė rasta nužudyta. Kūnas užkastas Kėdainių rajone. Sulaikyti 4 įtariamieji. Policija sako, kad Strazdauskaitė nužudyta tą patį vakarą, kai keliavo į Vilnių. Įtariamieji norėjo pavogti jos brangų automobilį. Nuo sekmadienio intensyviai ieškotas 26 Ievos Strazdauskaitės kūną policija šiandien rado užkastą. Deja, bet gyvos merginos rasti nepavyko. Nužudyta mergina rasta Kėdainių rajone. Visos policijos vardu reiškiu nuo širdžiai užuojautą merginos artimiesiems. Artimiesiems pranešime šią skaudžią žinę. Po skaudžios žinios Strazdauskaitės sesuo socialiniame tinkle prašė šeimai duoti ramybę ir siųsti šviesą Ievai. Kur tiksliai užkastas jaunos moters kūnas neskelbiama. Policijos duomenimis Ieva Strazdauskaitė nužudyta sekmadienį, tą patį vakarą, kai dingo. Pareigūnai sulaikė 4 nužudymų įtariamus Kauno apskrities gyventojus. Jie kaltę pripažįsta. Mane stebina apskritai, kaip tokie žmonės žemėje vaikšto. Šie asmenys policijai žinomi, jie yra 23-26 metų amžiaus, jie yra teisti už vagystės, plėšimus, viešosios tvarkos pažeidimus. Policija praneša, kad prie nusikaltimo galėjo prisidėti daugiau nei 4 sulaikyti įtariamieji. Nebejojama, kad po apklausų prokurorai kreipsis į teismą dėl vyrų suėmimo. Lietuvos ryto duomenimis mergina galėjo sustoti šalikelėje, kai imituojant avariją ją sustabdė policijos pareigūnais persirengę nusikalteliai. Kaip rodo dabar surinkti duomenys, mūsų pirminė versija tvirtinasi, mergina buvo pagrobta. Pagrindinė versija, kad tikslas buvo automobilis. Pagal turimus pirminius duomenys įvykio chronologija buvo tokia. Kaip ir sakėme anksčiau, prie Elektrėnų buvo imituotas eismo įvykis. Jo metu mergina ir automobilis buvo pagrobti. Nors norėjo pavogti automobilį, jis taip ir liko miške. Manoma, kad nusikalteliai galėjo nesugebėti jų užvesti dėl saugiklių. Generalinis policijos komisaras sako, kad Kėdainių rajone užkasta merginos kūną ir įtariamuosius rasti padėjo visuomenės pranešimai. Tyrimo metu peržiūrėti 1000 vaizdo įrašų, išanalizuota begalė kitos informacijos. Nuoširdžiai dėkoju visiems žmonėms, aktyviai teikusiems informaciją, aktyviai talkinusiems policijai. Mes iš tikrųjų gavome 1000 pranešimų ir jie mums tikrai buvo naudingi. Iš Plungės į Vilnių važiavusios Ievos Strazdauskaitės paieška pradėta sekmadienio vakarą, vos gavus pranešimą apie kelyje dingusią merginą. Jos automobilis rastas miške šalia Žeimių miestelio Jonavos rajone. Reporterės Dovilė Sabutaitė ir Kristina Karlonė. Saugumiečiams paskelbus apie socialdemokrato Mindaugo Bašio ryšius su buvusiu KGB darbuotoju Rusijos energetikos įmonėmis, Bastys traukiasi iš Seimo vicepirmininko posto, tačiau parlamentaro mandato neketina pats atsisakyti. Saugumo departamento filtro neperėjus į Bastį užstoja socialdemokratų lyderiai, tačiau Seime netrūksta žadančių jau kitą savaitę inicijuoti, kad Bastys būtų pašalintas iš Seimo po apkaltos. Į pirmąjį pavasario sesijos Seimo posėdį atvykęs vicepirmininkas Mindaugas Bastys jau apsisprendęs, paliks Seimo vadovybę. Tai jis paskelbė dar prieš posėdį, reaguodamas į saugumo departamento išvadą dėl jo įtartinų ryšių su Kremliaus šalininkais ir Kauno mafiozu Saturnu Dubiniku. Dėl to jam neišduotas leidimas dirbti su įslaptinta informacija. Atsistatydino iš Seimo pirmininko pavaduotojo pareigų. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas. Dar kartą akcentavau, kad aš nedalyvauju Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininko rinkimuose. Ir trečias dalykas, kreipsiuosi į generalinę prokuratūrą, kad būtų pilnas atliktas tyrimas, ar aš esu padaręs kokius tai nusižengimus. Seimo nutarimas numeris 430 priimtas. Už Basčio atleidimą balsavo 85 Seimo nariai. Prieš buvo Basčio partijos kolega Artūras Skardžius. Dar 10 parlamentarų susilaikė. Trečią kadenciją Seime skaičiuojantis Bastys apskritai trauktis iš Seimo neketina. Aš žinau, kad aš tarnauju Lietuvos valstybei, Lietuvos piliečiams. Aš esu prisiekęs ir
nėra jokio pagrindo galvoti, kad aš neturiu teisės su žmonėmis įvairiais žmonėmis bendrauti ir kalbėti. Mūsų bičiuliam, frakcijos nariam atrodė, kad jokio pagrindo kol kas, kad Mindaugas negalėtų eiti Seimo nario pareigų, nėra. Bet Seimo pirmininkas sako, kad jau yra pagrindas apkaltai pradėti. Jeigu visa tai, kas surašyta, tai manau, kad yra. Jeigu taip yra kaip surašyta, o netikėti tuo irgi negaliu. Aš nemanau, pagal tas turimas faktus, kad būtų pagrindas galbūt šiandien apkaltai, bet reikia tiesiog pasižiūrėti, kokia ta informacija yra pilnai pateikta, kuo disponuoja Valstybės saugumo departamentas, ir tada Seimo nariai turėtų apsispręsti, ar kolega toksai, jisai, kaip jau minėjau, gali atlikti nepriklausomo, neįtakojimo tautos atstovo funkciją Seime. Konservatoriai sako, jau pirmadienį pradės apkaltos procesą Basčiui. Jis neturi būti Seime. Visiškai. Aš manau, kad jeigu žmogus to neapsispręs greitų metų ir iš pranešimų panašu, kad jisai nelinkęs yra taip suspręs, bet ar duokėm jam šiek tiek laiko, tai greičiausiai pirmadienį mes inicijuosime apkaltos procedūrą, pradėsime rinkti parašus. Yra formalus pagrindas, taip, yra formalus pagrindas dėl to, kad yra galimai sulaužyta priesaika. Aš, Mindaugas Bastys, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai. Kreipimasis į prokuratūrą, to klausimu, kad būtų išaiškinta iki galo, kuo yra kaltinamas, jis tikriausiai teisingas šiuo atveju. Ir jeigu pasitvirtins tie kaltinimai šiuo atveju, kurie minėti yra pažymoje, nagrinėjant pažymą, tokiu atveju aš sunkiai įsivaizduoju Seimo nario darbą Seime. Apkaltai pradėti reikia 36 Seimo narių parašų. Su BSD pažyma susipažinusi naujienų agentūra BNS skelbia, kad Bastys bendrauja su rusų žurnalistu Ernestu Mackevičiumi, kurio laidose skleidžiama Lietuvą niekinanti dezinformacija. Bastys taip pat palaiko ryšių su buvusiu KGB darbuotoju Petru Vojeika. Praėjusią kadenciją Bastys organizavo tuometinio Seimo pirmininko Vydo Gedvilo ir Rusijos milžino Rosatom atstovo Jevgenijaus Kostino susitikimą. Tai nėra vienkartinis koks nors kontaktas su įtartinais asmenimis. Jeigu tai, aš galiu suprasti, kad Seimo narys gali pakliūti į vieną ar kitą kuriozišką, neleistiną situaciją, tačiau šiuo atveju jau buvo perspėjimai ir praėjusioje kadencijoje, kad Vydui Gedvilui pristatinėjo Rosatomo atstovo, reiškia veikia ilgai, kryptingai, su įvairiais asmenimis, na, su kuriais atsitiktinai galima susitikti. Tačiau akivaizdu, kad tai yra nuolatinis, ilgalaikis, kryptingas bendravimas. Pažymoje figūruoja ir Basčio draugystė su rusų verslininku Vadimu Pochomovu, siejamu su Rusijos saugumu. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius. Vilniuje dėl legioneliozės mirus dviem žmonėms skelbiama ekstremali padėtis. Mirti galinčių sukelti bakterijų aptikta dar vieno daugiabučio vamzdynuose. Vilniečiams patariama kurį laiką nesimaudyti karštame vandenyje. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl to, kad kai kuriems namams tiekiamas karštas vanduo nėra toks karštas, kaip reikalaujama, todėl mirtinos legionelės bakterijos ir nežūva. Atsakomybės visi kratosi. Šis daugiabutis Vilniaus Lazdynų mikrorajone Architektų gatvėje gali būti trečia legioneliozės protrūkio vieta sostinėje. Žmonės apie gresiantį pavojų sako, neįtariantys ir toliau naudojantys vandenį. Atėjo tikrint vandenį, kokio yra karštumo, ir nustatė, kad ten 50 su viršum ir kad tai yra nepavojinga. Naudojam, verdam ir naudojam. Užvirinta. O iš krano tą karštą? Naudojam. O kur dėsis? Naudojam. Nebijot susirgti? Bijau. Nežinau, ką daryti. Nežinau, apie šitą nieko negirdėjau. Visuomenės sveikatos specialistai šiame name jau užfiksavo pažeidimų. Laukia rezultatų, bet matyt, kad galėjau laukti ir jau. Bet tenai buvo kita problema, kad jau įmant tuos mėginius buvo konstatuota, kad vandens temperatūra čiaupose maksimaliai yra nesiekė reikalaujamas. Taigi yra pagrindas jau tarti, kad ten tikrai yra bakterija ir taip pat ten yra tas atvejis. Dėl vis naujų legioneliozės atvejų Vilniaus savivaldybė nusprendė skelbti ekstremalią situaciją. Dėl šios ligos sostinėje mirė du žmonės. Tai yra ekstremalus įvykis. Ekstremalų įvykį įvertino pagal visus kriterijus.
O tie kriterijai sako, kad jeigu įvykis ekstremalus paliečia daugiau kaip 500 gyventojų ir gali būti tai ligos užkratas, kuris pratrūkti gali greitojų metu. Taip pat įvertino situaciją, kad likviduoti ekstremalaus įvykio padarinius užtrunka ilgiau kaip 24 valandas. Nutarė rekomenduoti administracijos direktoriui skelbti ekstremalią situaciją. Ekstremalios situacijos metu bus imtasi visų privalomų priemonių naikinti legioneliozės bakterijas trijose sostinės daugiabučiuose. Šią savaitę legioneliozė nustatyta daugiabučiuose Tuskulėnų gatvėje 5 ir Ladygos gatvė 3. Pakilus pavojui Architektų gatvėje 79, rezultatų nuspręsta nebelaukti ir daugiabutį taip pat įtraukti į ekstremaliųjų sąrašą. Komisija nutarė, kad ir tą namą reikės pirmoje eilėje tvarkyti. Nelaukiant gal tų rezultatų. Rezultatai tik patgrįžiausiai, tik patvirtins tą, kas yra. Medikai sako, jau sulaukiantys daug susirūpinusių gyventojų skambučių, tačiau primena, kad infekciją galima užsikrėsti tik ilgai maudantis karštame vandenyje ir prisikvėpavus vandens garų su užkratu. Naudoti šaltą vandenį nėra pavojinga. Pajutus simptomus, panašius į gripo ar plaučių uždegimo, reikėtų nedelsiant kreiptis į medikus. Klinika labai panaši į gripo, bet greitai prasideda kosulys ir plaučių uždegimas, bet gali būti ir viduriavimas, silpnumas, šalčių krėtimas. Tai taip, kad reikėtų kreiptis į savo šeimos gydytoją. Legioneliozė paplito dėl netinkamai prižiūrimų vandens sistemų. Pasak specialistų, daugiabučius prižiūrinčios įmonės neužtikrino, kad vandens temperatūra sistemose būtų ne mažesnė kaip 50 laipsnių. Namus Tuskulėnų ir Ladygos gatvėse prižiūri įmonė Adminsta. Šios vadovas kaltinimus neigia ir kaltina gyventojus. Architektų gatvės daugiabutį prižiūri įmonė Montuva, tačiau šios vadovas laukia tikslių tyrimų rezultatų ir situacijos nekomentuoja. Savivaldybė taip pat savo ruoštų įsivertins šitų daugiabučių namų valdytojų veiklą, kodėl nebuvo užtikrinta temperatūriniai režimai šilumos punktuose ir karšto vandens tiekime, kad to pasekoje įvyko tam tikrai legioneliozės protrūkiai. Kai bausti įmonę savivaldybę spręsti gavusi tyrimų rezultatus, energetikos ministerija jų veiklos apriboti neketina. Sako, paliekanti gyventojų saugumu rūpinti savivaldybei. Savivaldybė ne valdžios institucija. Energetikos ministerija, mes sukūrėm teisės aktus, mes žiūrim į gyvendinimą. O kas juos įgyvendina? Tai yra savivaldybė. Tai mes einam, visą laiką deklaruojam, kad mes einam kuo arčiau žmogaus, tai šioje vietoje kas yra arčiausia žmogaus? Tai yra savivaldybės institucijos, jų paskirti administratoriai ir galų gale yra jų atsakomybė. Įmonės bausti planuoja visuomenės sveikatos centras, tačiau atsakingos įmonės su jais bendradarbiauti vengia. Nepatenkinti savo administratoriumi ir vandens prižiūrėtojų, gyventojai gali juos pakeisti. Tai yra tam visos teisinės galimybės, gyventojai gali balsuoti 51%, kad būtų pakeistas administratorius. O administratorius naujas tada ateitų su savo techninėm naujom galimybėm ir arba pats administruotų šilumos punktą, sakykime, priežiūrą vykdytų, arba nusamdytų tokią įmonę, kuri tikrai sąžiningai, tvarkingai ir gerai užtikrintų šilumos punkto priežiūrą. Ekstremali situacija sostinėje tęsis tol, kol daugiabučių vandenyje nebebus randama legioneliozės bakterijų. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius. Priekabiavimu prie moterų kaltinamas Seimo narys Kęstutis Pūkas atsiprašo. Nors dar vakar aiškino, neketinantis apgailestauti, kai kelios merginos paskelbė, kad Pūkas darbo Seime ieškojusias merginas kvietėsi į miegamąjį, laidė pastabas apie merginų krūtinės dydį. Iki šiol Seimo narys aiškino, nematantis dėl ko jausti gėdą, tačiau penktadienį persigalvojo, kai Pūko elgesį pasmerkė Tvarkos ir teisingumo frakcija. 9 vaikų tėvas penktą kartą susituokęs Pūkas tada prabilo, kad elgesi neetiškai. Kelios merginos paskelbė, kad pačiame pirmame pokalbyje dėl parlamentaro padėjėjos darbo Pūkas kalbėjo neva būtų smagu pasivolioti lovoje. Moterys prašo vertinti, ar nereikėtų Pūkui rengti apkaltos. Premjeras Saulius Skvernelis sako, kad Pūkui mestus kaltinimus dėl galimo priekabiavimo turėtų aiškintis teisėsauga.
labiausia save kaltinu už tai, kad aš nuėjau per gilesnius pokalbius, ne tai, kad tik dėl darbo klausimų. Tai kas kaip suprato, ką įžeidžiau, kas ten, ką įžeidė mano pokalbyje, tai aš tik galiu atsiprašyti. Ir aš manau, kad tiek politikų etikos kodekse, aišku, ten yra prašyta, bet iš nepatirties, galbūt taip ir gavosi, kad gavosi. Bet priekabiavimo tokiu, kad ten, kurio mane kaltina, tikrai aš nematau, nei mano norų buvo, nei aš to man reikia. Pana Žemaitaitis sakė, kad davė savaitgalį pagalvoti, ar nedėsite Seimo nario mandato. Pagalvosiu per savaitę. Buvo jam pasiūlyta iš tikrųjų kreiptis pačiam į teisėsaugos institucijos, kad būtų ištirta, ar jis savo veiksmais ir elgesiu galimai galėjo padaryti kažkokius tai nusikaltimus arba, nežinau, baudžiamosius nusižengimus. Tikrai frakcijai mes nepritarėm tokiam jo elgesiui. Frakcija rekomendavo jam atsiprašyti tų moterų ir kad ateity nuo tokių dalykų susilaikyti. Seimo nario ir Seimo nario padėjėjai, tai yra valstybės tarnautai, priimimi iš mokesčių mokėtojų pinigų ir tokie dalykai yra netoleruojami. Ar mandato jam nesiūlote padėti? Mes siūlėm jam, kad pagalvotų, jisai pažadėjo, kad per savaitgalį pagalvos irgi apie tokią galimybę. Jis yra išrinktas pagal sąrašą daugia mandatėje, tai jeigu jis pasitrauktų, tai kitas žmogus ateitų į Seimą, bet nežinau, tai irgi yra jo teisė gintis, tai žinote, tie. Ar visa tai, ką matome žiniasklaidoje, aš tikiu, kad turi pagrindo, bet tai jeigu teisiškai, tai turėtų būti lygtai ir įrodyta, kad tai, kad yra pagrindas teisinis, tai tada be jokių abejonių turėtų trauktis. O jeigu teisinio pagrindo nėra? Jis yra moralinis. Tai lieka moralinis. Moralinis, žinote, jis toks kabantis ore. Iš pareigų traukėsi Darbo partijos bylą nagrinėjęs aukščiausiojo teismo teisėjas Viktoras Aidukas. Jis kaip specialusis liudytojas apklaustas Vilniaus prokurorės Ritos Aliukonienės byloje, įtariama, kad pareigūnė už daugiau nei 9 tūkstančius eurų galėjo siekti darbiečio Vytauto Gapšio išteisinimo. Aukščiausiojo teismo teisėjas Aidukas Lietuvos ryto televizijai pripažino, kad su prokurore Aliukoniene yra pažįstamas, tačiau aiškino, kad neprisimena, ar su ja bendravo nagrinėjant Darbo partijos bylą. Kai buvo apklaustas kaip specialusis liudytojas, Aidukas išėjo atostogų, joms pasibaigus teismo pirmininkui ir įteikė atsistatydinimo pareiškimą. Kol bus sprendžiamas atleidimo klausimas, teisėjas bylų nenagrinės jam suteiktos nemokamos atostogos. Kartu su Aiduku Darbo partijos bylą nagrinėjo dar 6 teisėjai. Jie paskelbė, kad Viktoras Uspaskichas Gapšys ir buvusi finansininkė Marina Liutkevičienė nuteisti pagrįstai. Jiems buvo skirtos piniginės baudos. Teismas taip pat patvirtino apeliacinio teismo sprendimą išteisinti darbiečius dėl sukčiavimo. Pareiškime teisėjas nurodė, kad gali patvirtinti, jog Darbo partijos byla buvo nagrinėjama objektyviai, nešališkai ir skaidriai. Tačiau suprasdamas, kad pradėtas ikiteisminis tyrimas gali užtrukti ir siekdamas nemesti šešėlio aukščiausiajam teismui, suprasdamas tuo pačiu, kad dirbti tokioje įtampoje ir šiek tiek trūkstant pasitikėjimo būtų sudėtinga, teisėjas nusprendė trauktis iš užimamų pareigų. Didžiuliu greičiu su BMW į stotelę Vilniuje įsirėžęs ir 7 žmonės sužalojęs Arnoldas Ivanauskas išvengė didelių nemalonumų. Teismas atleido Ivanauską nuo baudžiamosios atsakomybės pagal laidavimą. Avarija įvyko prieš 2 metus. Ivanauskas, vairuodamas galingą BMW, Vilniaus centre rėžėsi į žmonių pilną stotelę. Tada vienas žmogus buvo sužalotas sunkiai, 6 patyrė lengvesnės traumas. Teismas nusprendė, kad 21-erių Ivanauskas turi būti atleistas nuo baudžiamosios atsakomybės, vairuotojo mamai prisimant atsakomybę, kad sūnus 3 metus nepadarys naujų nusižengimų. Ivanauskas turės sumokėti nukentėjusiems 25 tūkstančius eurų. Veika jo padaryta netyčinė. Pirmą kartą gailisi, nelaimė jam, jo šeimai, taip pat nukentėjusiam. Ačiū Dievui, kad viskas laimingai baigėsi. O dėl žalų jisai sieks atlyginti. Šimet baigė mokslus. Na, suprantat, jaunas vaikis, aš kiek jį žinau, tiek iš bylos, iš šeimos jo, kad tikrai jisai ne tas, kuris turi būti labai griežtai vertintas. Jis dėl to irgi išgyvena. Žalos, manau, priteistos
protingumo kriterijais remintis, teismų praktiką remintis. Ir aišku, per tam tikrą laiką jis tieks atlyginti. Vilniuje ant Gedimino kalno atsiradus naujų nuošliaužų kultūros ministrė sako, kad taip atsitiko dėl atšilusių orų ir jokio netikėtumo nėra. Prieš kelis mėnesius buvo perspėta, kad pavasarį pasitraukus įšalui Gedimino kalno žemė gali dar paslinkti žemyn. Taip ir atsitiko. Pietrytinėme šlaite dar antradienį užfiksuotas naujas maždaug 40 kvadratinių metrų ploto nuslinkimas. Iki tol buvo nuslinkusi didelė dalis šlaito nuo Neries upės pusės. Jame esančios gelžbetoninės konstrukcijos jau sutvirtintos grandinėmis ir lynais, bandant išvengti didesnės nuošliaužos. Kalno tvarkymą organizuoja Nacionalinis muziejus. Kultūros ministerija sako, kad muziejus turi su paprastintų pirkimų tvarka atlikti būtinus darbus, kad neatsirastų naujų nuošliaužų. Savo ruoštų muziejus yra paprašęs geologijos tarnybos pateikti rekomendacijas, kaip reikėtų tvirtinti kalną. Darbai vyksta, kaip mes ir minėjom anksčiau, nuošliaužų tikrai bus, nes atšilus orams tai yra natūralu, bet situacija yra tikrai kontroliuojama, tiek Nacionalinis muziejus, tiek visos kitos institucijos, kurių atstovai eina į tą vadinamą priežiūros grupę, jie kontroliuoja situaciją ir tikrai nieko baisaus nenutiks. Darbai vyksta pagal planą. Europos Sąjungos lyderiai Briuselyje po karštų derybų sutarė dėl kompromiso, kokia turėtų būti Europos Sąjunga pasitraukus Didžiajai Britanijai. Tačiau jau dabar aišku, kad tas kompromisas neįtinka visoms narėms, ypač Rytų Europai. Briuselyje preliminariai pritarta vadinamajai kelių greičių Europai. Tai reiškia, kad ekonomiškai stipriausios bendrijos narės galėtų stiprinti įtaką bendrijos